Sveiki vaikai, šiandien jums parodysiu, kaip nupiešti asiliuką. Asiliukas, kaip žinome, nešė mergelę Mariją į Betliejų, kur ji turėjo pagimdyti kūdikėlį Jėzų. Taigi pradėkime. Piešiame asiliuko galvą, tada kūną. Piešiame ausytes. Kaip žinome, asiliuko ausis būna ilgos. Štai. Tada piešiame kojytes. Snukutį. Akytes. Burnytę ir uodegytę. Taip pat asiliukas turi ir nosytę. Štai nosytės šnervės. Galima ir antakius nupiešti, kad atrodytų geras asiliukas. O dabar asiliuką nuspalvinkime. Taip pat asiliukai mėgsta valgyti žolę, taigi galima šiek tiek nupiešti žolės asiliukui. Na štai, asiliukas jau nupieštas. Iki kitų kartų, vaikai!